Portalas lrytas.lt rašo, Rimantas Jonas Dagys prakalbo apie kitaminčių valymo konservatorių partijoje. Kaltino Gabrielių Landsbergį. Konservatoriams antradienį nusprendus dėl vidinių priežasčių metams stabdyti Seimo nario Rimanto Jono Dagio narystę jų gretose ir braukti politiką iš partijos kandidatų kitų metų parlamento rinkimuose, šis trečiadienį Seime surinktoje spaudos konferencijoje pareiškė, kad konservatorių partija esą perėmė sovietinių partijų tradicijas ir vykdo tam tikrą kitaminčių valymą. Tuoj pat studijoje kalbėsime su pačiu Rimantu Jonu Dagiu ir Tevinės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų priežiūros komiteto nariu Andriumi Navicku, bet prieš tai pasiklausykime Gabrieliaus Landsbergio ir Virginijaus Valentinavičiaus nuomonių šią temą. Aš suprantu, kad ponui Rimantui Dagiui nėra malonus to susitaikyti. Vienintelis dalykas, mano toksai, būtų jam pasiūlymas netap gražuliu. Ir tiek. Bet savo partijoje yra sėkimas. Jeigu vykdomas monitoringas, kur palaikino, kaip pasisakė, sako, kad tai jau ne visai normalu? Nu, tai jeigu žmonės atkreipia dėmesį, ar ne, tarpas, aš nežinau tiesiog, kokie ten tas skundų turinys yra. Jeigu man rodos, kad tai buvo kur kas daugiau, negu ten palaikinimas ar kažkas tam. Bet argi neturi žmogus turėti konstitucinę teisę į savo nuomonę, staiga kita, už kitą nuomonę jisai persekėjo? Be abejonės, jis turi teisę turėti kitą nuomonę ir būti kitoje bendruomenėje. Konstitucinė teisė būti, kurioje nori bendruomenį, kur jo nuomonė yra tinkama, priimtina. Niekas nėra priverstas būti partijos narys, ar ne? Niekas nėra priverstas laikytis partijos taisyklių. Partijos taisyklės pasirinkos ar savanoriškai, ar ne? Ir mes susitarėm būti, ne? Jeigu jūs norėtumėt būti skauto būrelio dalimi ir nuspręstumėt, kad jūs padeginėsite palapinės, ar ne? Arba kad nors kitaip gadinsite patirtį žmonėm būti miške. Turbūt žmonės paprašys jūsų būti kito būrelio dalimi. Ponas Dagys buvo visiems žinomas talibas, dabar yra, seniai buvo ir dar ilgai bus. Tai čia šio požiūriu jo elgesys nėra naujiena. Naujiena tai, kad partijos vadovybė ėmėsi pakankamai griežtų veiksmų sugražinti jį į rikiuotę. Ir ponas Dagys tai suvokė kaip veiksmus vertybinių pagrindų, nukreiptus prieš jo vertybės. Tai galbūt taip ir yra, bet problema, kad dabartinė partijos vadovybė, jie, na, tiesą sakant, aiškiai nepasako, kokios dabar yra Tėvynės sąjungos vertybės. Konfliktas dėl vertybių tarp partijos nario, kuris turi labai griežtas, jeigu nesenamadiškas vertybės, ir vadovybės, kurios vertybės yra neaiškios, na, pats konfliktas atrodo tada keistai. Aš noriu priminti, kad ponas Dagys ne pirmi metai partijoje ir ne pirmi metai talibas. Bet anksčiau, iki Gabrieliaus Landsbergio, sakant, vadovybė pasižymėdavo vienokią ir kitokią pakankamai aiškią poziciją. Ekonomikos klausimais galbūt labiau liberalesni, socialiniais klausimais konservatyvesni, bet visi žinojo, apie ką yra Tėvynės sąjunga. Ir kai tas vertybinis stuburas ir pagrindinė politinė pozicija aiški, tai tada talibų nukrypimai nuo linijos, jie netrodė tokie pavojingi ir jie visada buvo. Didžiąją dalį laiko Tėvynės sąjunga buvo labai aiškios krypties partija, kurioje buvo talibų, kurių kryptis skyrėsi, nebūtinai buvo priimtina daugumai, bet jiem tikrai buvo leidžiama reikšti savo keistas nuomonės. Kita vertus svarbu, kaip jie balsuodavo pagrindiniuose Seimo balsavimuose. Tai toksai sugyvenimas, jisai ankstesnės vadovybės rasdavo būdų, sakant, pakęsti tas keistas nuomonės, kita vertus priversti žmonės, įtikinti žmonės, kad svarbiais klausimais reikia balsuoti drausmingai. Dabar, kai tos aiškios krypties nelabai yra ir tikrai būtų patartina, kad jinai atsirastų bent jau artėjant rinkimams,
tai tuomet tie nukrypimai nuo nežinia ko, nu jie darosi labai ryškus, per ryškus ir atrodo, kad dabar tai sprendžiama tiesiog kaip drausmės ir paklausnumo klausimas. Grįžtame į studiją, joje Seimo nariai Rimantas Jonas Dagys, labadiena. Labadiena. Ir Andrius Navickas, sveiki. Pone Navickai, žvelgiant iš jūsų kaip priežiūros komiteto nario perspektyvos, turbūt esate susipažinęs ir su procedūriniais dalykais šioje vietoje, ir su idėjiniais. Kaip įvardintumėte, kodėl ponui Dagiui pritaikytos sankcijos ir kodėl būtent dabar? Pirmiausia, norėčiau atkreipti dėmesį, kad Rimas Jonas pats sustabdė narystę. Prasidėjus procesams, paprasčiausiai priežiūros komitetas gavo skundų, kuriuose buvo išreikštos abejonės, ar Rimas Jonas Dagys veikia kaip bendruomenės narys. Ir jis buvo pakviestas į posėdį. Vietoj to, kad jis ateitų į priežiūros komiteto posėdį, jis kažkodėl tai nusprendė sustabdyti narystę, pareiškė, kad jis sieks dialogo, į posėdį atsiuntė raštą ir parašė, kad jį neateis. Šiandien spaudos konferencijoje pasakė, kad jis netgi buvo svarstumas už akių, nors nes tas pats raštas, kur pačio Rimo yra atsiustas yra. Ir kitas dalykas, matot, tas narystės sustabdymas yra toks dalykas, kad jis žmogus gali bet kada jį atstatyti, jis vis tiek nepadaro žmogaus nenariu. Tai va šiuo atveju mes tik tai gerai pritarėm narystės sustabdymui ir šiuo atveju tik tai yra numatėme vaiką metus. O antras dalykas, dėl kandidatavimo, tikrai buvo pritaikyta nauja priemonė, bet mano supratimu yra labai suprantama dėl to. Jeigu Rimas ar kitas partijos narys yra labai nepatenkinti partijos vadovybę arba labai jie kritikuoja ir sako, šitą partiją išsigimsta. Aš aišku, čia sakau, galiu su to ginčytis, bet yra dalykas. Ir kartu sako, mes norim su tą partiją kandidatuoti į Seimą, tai palaukite, jeigu jūs tada nekandidatuokite į Seimą, galite siekti partijos vadovybės perrinkimo, kuris bus po Seimo rinkimų, tikrai bus ir galite dalyvauti, keisti tą partiją, bet jau parodykite, ar jums svarbiau tada yra kažkokie tai postai ir šita partija yra kaip kažkoks tai jums yra katapulta į politinį gyvenimą, ar tai iš tikrųjų yra vertybinių dalykų kova. Tai šiuo atveju sprendimai, bet kiek supratau ir iš tolimesnių Rimo reakcijų, kuris kažkodėl tai irgi viską nukreipė Landsbergio pavardę. Matyt, dabar yra Lietuvoje įprasta, kad viskas, kas vyksta Lietuvoje, už viską kautas Landsbergis. Na. Tiesą pasakius, kita vertus, aš galiu tik pasakyti taip, kad viešųjų ryšių prasme tikrai Rimas elgėsi labai išmintingai ir protingai, turbūt kiekvienam tikrai patarčiau taip pat, jeigu būčiau viešųjų ryšių specialistas, elgtis taip pat. Jis tikrai sugeba dabar parodyti iš sugeba, sakysime, tapti herojumi, tai šiuo atveju viskas man suprantama, tik gaiva. Pone Dagy, kalbant apie tą elgesį, kodėl neatėjote į posėdį? Tai aš gal pradėsiu biškį nu, šiek tiek toliau, nes aš kaip tik sustabdydamas narystės partiją ir norėjau, kad būtų išvengta tokių aiškinimų su kas kur, su ko, kaip, kada, dėl ko. Tai yra tokios persiekimo visos manijos, nes anksčiau vėlai vaikydomasi nuostatas, kad sustabdymas narystė tiesiog nutraukė tos procesus. Aišku, aš palieku visus ten užimamos kokias pareigas ir visa kita. Tai savaime suprantama, bet tikėdamas, kad prasidės dialogas, nes iš šių visų komentarų, kurie vadina mane talybo ar kokiu nors kitokiu dalyku, kitokiais epitetais, tas mums dažnai yra būdinga, bet norit kaip įdėmėsi kelis dalykus. Pirmiausia, tai kad valymas prasidėjo, tai čia yra planuotas procesas, ką šiandien Monika, pirmininko pavaduotė Monika Navickienė Facebook'e ir parašė ir to pasidžiaugė, tai čia aš nieko tokio naujo neradau. Bet dabar pagrindinių kaltinimų grupė, kuri buvo susijusi su manim, tai buvo vaikų teisų pagrindų įstatymo svarstymas, kodėl aš nesimėjau parašo ir balsavau tokiu būdu Seime. Tai, žinot, tai yra labai rimtas precedentas, mano galva, netoleruotinas, nes tai yra konstitucinio teismo 2014 metų išaiškinimas ir tai yra, pažiūrėjau, du konstitucinius straipsnius, tai pirmiausia, imperatyvinio liepimo negali būti ir antras dalykas, už Seimo nario poziciją negalima persekioti Seimo nario, partija gali patarti, pasiūlyti, mes galime įsiklausyti, tai su bendruomenė gali vienai per kitaip vertinti, bet tokio imperatyvo negali būti ir demokratiniai partijai to iš viso negalima toleruoti, nes mes patys priimam įstatymus. Ir kai aš pamačiau, kad žaidžiama tokiom žaidimo taisyklėm, po to ten dar visokio eilių kaltinimų, dėl, kad aš kažką pasakiau prieš Šimonytę, prieš Šimonytę aš kalbėjau tik tai po to, kai baigėsi rinkimai ir vertindamas jos pasisakymus, tai aš turiu matyti tam teisę ir vertinimu. O dėl pažiūrų ir kitų dalykų, čia aš nes
nesileisiu tą skyrių, kaip ten kolegas vienaip taip vertinti. Aš turiu tokius įsitikinimus ir manau, kiekvienas iš mūsų turi savus įsitikinimus. Aš manau, čia dėl to problemų turim gerbti vienas kitą. O kodėl dėl susidariusios situacijos labiausiai, kaip suprantu, kaltinate Gabrielių Landsbergį? Todėl, kad praktiškai jisai ir užduoda tą patį toną, kad Gabrielius Landsbergis sako, kad jis ko nors nežino. Man tai jis pridėjęs ranką konkrečiai prie šitos situacijos. Tikrai taip paprastai nevertinu mūsų gerbiamo kolegos, jis tikrai gilinasi visus tos klausimus. Jo labiau, kad parašyti teikimai, tai yra partijos pirmininko pavaduotojos, kitos vykdomosios sekretorijos, tai tiesiogiai pavaldžių, tiesiogiai su juo dirbančių žmonių, tai kad aš tikrai nenaivus žmogus, manydamas, kad jie su juo parašė savo iniciatyvą. Ir šiaip, o tas tokies dialogo forma man nepatinka, nes mes neturėjom nei su rinkimu įbaigėsi, bet nei suvažiavimo, nei tarybos. Prasidėjo tik tai kai kurios diskusijos šiandien demokratų bendryjoje apie ateitį, apie vertybės ir visą kitą. Ir jos to tokiu būdu dabar yra praktiškai nutrauktos. Na, ir mano pavyzdys yra tas, parodyti visiems, nu, tai jeigu jūs taip pat aktyviai ginsite savo poziciją, tai va tada taip su jumis gali ir būti. Aš taip įsivaizduoju. Bet aš giniau ir ginsiu tą savo nuostatas, manydamas, kad tai yra vado balsavimas atitiko partijos programą, kas buvo pasakyta, nutilėta, nes partijos programą krikščioniškos ir šeimos vertybės ir visa kita, jos yra aiškiai užfiksuotos, o vat kitokios liberalios pozicijos tenai nerasi. Tai jeigu mes norim pakeisti partijos doktriną ir visa kita, tai tada organizuojam suvažiavimą, keičiam bazinę partijos programą ir tada visi aišku, tie, kurie nesutampa su tą liniją, turėsia palikti. Pone Navickai, gerai ar blogai tos diskusijos apie moralinės kryptis partijoje ir tas idėjų pliuralizmas. Kiekviena diskusija yra gerai, nes sąžiningumas yra prasčiau. Žinote, yra dar genialus klausimas Karlsono, kuris uždavė Freken Bok. Ar jūs nustojote gerti konjaką rytais? Atsakykite. Ar jau nustojote? Į klausimą, bet kaip atsakysite, jūs būsite kautas. Aš turiu jums čia reaguoju Virgį Valentinavičių, kuris irgi užduoda tą klausimą, vat jam neapibrėžta. Man labai yra, kad tarsi aišku. Rimas sako, kad jis reikėsi krikščionių pozicijos, kiti nekrikščioniškos pozicijos. Tam pačiam partijos programoje skaitom, kad valstybė privalo ginti vaikus. Ta darėm ir viskas yra ir labai aiškiai tas daroma. Kaip ginti, popiežius Pranciškus labai aiškiai sakė, net ir artimiausioje aplinkoje reikalinga stebėsina. Aš nieko nesijaučiu daręs nekrikščioniškai. Problema yra ta ir diskusija tikrai yra galima. Galima ir Rimo pozicija, galima mano pozicija, galima kažkino pozicija. Problema yra, kai vienas žmogus įsijaučia, kad jis yra krikščionis, o kiti yra nekrikščionis. Ir tada gaunasi taip, kad jis sako, visi, kas su manim nepritarėte, jūs visi esate nekrikščionis. Puiku, o dar geriau yra konstruojamas diskursas, dar nuvažiuojama pas kažkokį tai vyskupą pasakoma, žinote, mano partija yra nekrikščioniška. Vyskupas sako, paskui sutik, aš girdėjau iš jūsų Seimo narių, kad jūsų partija nekrikščioniška. Ir jau po kurio laiko visi kalba, jūs neturite vertybių. Vat tai, vat, ką darė Rimas, yra iš tikrųjų, mano supratimu, yra labai nesąžiningas veikimas. Jūs blogiau yra šioje vietoje veiksmas nei idėja, kaip atsiprašau. Atsiprašau, tai kaip elgiamės, o ne tai, kas galvojama šioje vietoje. Tai, ne, matote, galvoti galima ir aš manau, kad tikrai partijų galima įvairios pozicijos. Rimo pozicija, sakysime, jei yra, kai Rimas yra krikščionis, man nekelia abejonių, Rimo pozicija galima ir tikrai galima diskusijos dalyvių. Bet kai tu nebesiklausai, kai tu kitų visas pozicijas sakai, kad jos yra degradavusios, tai tada jau tada ir dingsta dialogas. Tai visų pirma, norėčiau atsiprašyti mūsų, kad mes vėl nusileidžiame tokį stilių, kur Rasa Juknevičienė naudoja labai pakenkė Ingridai Šimonytei, gandų ir pasakų stilių, kas su ko kur kalbėjo ir panašiai. Aš galiu, dar mums nepradėjus nieko, jau ekscelencija arkivyskupas Tarkevičius yra pasakęs, kad ne viena politinė partija krikščioniškų vertybių neatstovavo tame tarpe ir mes. Tai aš remčiaus jo labiau autoritetu ir ne vieną kartą kaip grupė su šeima nariu mes esam tos klausimus diskutavę su bažnyčios atstovais, kaip turėtume elgtis, kokios nuostatos dėl vaikų teisų klausimų. Fundamentaliai išsiskiria dvi pažiūros. Viena,
kas turėtų būti pagrindu, ar šeima, šeimos prioritetas, šeima geriau auklėja vaikus, ar valdininkai prižiūri vaikus ir patikėjimo teisę jiem atiduoda auklėti pagal jų sugalvotas taisyklės. Konstitucijoje yra garantuojama vaikų, tėvų teisė patiem auklėti ir tik tai išimtiniais atvejais gali lysti valstybė. Čia buvo visų pataisų esmė. Ir susikirtimas. Ir čia ir situacijos esmė, kaip ir suprantu. Situacijos esmė. Ir mes galime čia, aišku, tęsti, jau buvo ta diskusija, mes radom kompromisą, už tai, iš tai ir nubalsavom. Ir dabar šeimų organizacijos yra žymiai ramesnės, o tokiu atveju jos būtų visą laiką jau daugiausiai grėsmė, kad jiem ta teisė yra suvaržoma. Tai šiuo atveju, tai yra vienas iš principinių balsavimų ir gaila, kad tik tai du balsai iš mūsų frakcijos buvo už šitą įstatymo projektą, o buvo palaikoma kitos pusės argumentacija su pertekliu kišimas į šeimą. Pone Navickai, ar čia viskas dėl vieno konkretaus įstatymo? Tikrai ne, bet šiuo atveju čia sakau, šiuo atveju yra dalykas, kad kai aš pilnai suprantu, kad kai žmogus sugalvoja, kad visi aplinkui klystantis, tai natūralu, kad kažkada tai, nu, jam nepatinka tie aplinkui. Bet to dar atsiranda galimybės, alternatyvos, atsiranda Radžvilo judėjimas, atsiranda kiti judėjimai ir tada atsiranda kažko tai turbūt pasiūlo, kuri truputį mano supratimi ir gundo, pasižiūrėkime, kas labiausiai sveikina Rimą dabar. Tie, kurie yra irgi aplinkų pro patriją, aplink vat, tie, kurie atvažiavo į Krikdemų, į Tėvynės sąjungos bendruomenės posėdį, į diskusiją, ar reikia Lietuvai kurti naują partiją. Įsivaizduokite, pasikviesti žmonės, kurie yra priklausę, buvo agitavo už kitus žmonės per rinkimus, jie atvažiuoja į diskusiją ir kelia klausimą ir visi rimtai diskutuoja, kad reikia Lietuvoj naujos partijos. Gal ir jums tada iš tikrųjų reikia kitos partijos. Andriau, aš jums tikrai gerbiu kaip kolega, bet jūs nebuvote toje diskusijoje ir primeta tą diskusiją, teiginius, kurie ten pasakyta. Diskusija buvo aplamai, ką mes darom ir ką turėtume daryti kaip politikai, kad krikščioniška ta pasaulėžiūra ateitų viešą į gyvenimą. Ir tai buvo įvairiausių siūlymų. O buvo klausimas dėl naujos partijos? Diskutantai, tenai, kurie buvo, jie siūlė tokius kelius, bet niekas jokių sprendimų nepriėmė. Diskutantai Vytautas Sinica, kuris yra dešiniojo Radžvilo ranka, aptarti partijos bendruomenės atveju. Jūs patys pagalvokite, tai kaip tai skamba. Nu, aš jau suprantu, kad jūs tautiniškos pozicijos yra nepriimtinas, bet tai yra taip pat žmogus su savo matymu. Jis dalyvauja šitą daugelį dalykų, jis reiškia krikščionišką pasaulėžiūrą. Bet sutinka, kad jis dalyvavo skirtingo, europarlamentės agitavo už Radžvilą, kad jis yra Seimo nario, valstiečių Seimo nario, Genijaus Jovaišo padėjėjas. Dalyvavo ir mano padėjėjas, kitų padėjėjai, kurie dalyvavo. Palaukite, bet ko aš ir nenoriu šito dalyko? Vat yra tie metodai vadinami tokie, sukišti tave kažkur tai į tokią nišinę diskusiją ir pabėgimas bėgant nuo pagrindinio klausimo. Pagrindinis klausimas. Mūsų partijos programa yra aiškiai parašytos vertybinės nuostatos, nuo kurių mes nukrypome. Jeigu jūs atrasite nors vieną nuostatą, kuri nukrypo, tikrai pažadu jums, kiek jums pinigų ten yra. Stambulo konferencijos balsavimas, partnerystės balsavimas. Viskas yra klausimas, žiūrint ką, niekur, tas ir buvo gaivo, net ir su mūsų kandidate, kai buvo sukonstruotas tam tikras diskursas, niekur nebuvo pasisakoma, pavyzdžiui, vienalytė santuokas, bet matote, yra primetamas dalykas, tai, kuris yra. Tai aš iš karto pasakysiu. Tai yra tiesiog apgavystė, ką jūs dabar sakote. Ties puikiai, palauk. Aš sako, kad ji nėra už vienalytės santokos. Jūs teigiate kitai. Gerbiamas Navickai, palaukit, sustokit. Visi, kas jis nors kiek yra prisilietęs prie šito klausimo, puikiai žino, kad Europos Sąjungos ir politika iš Europos Sąjungos erdvėje, jeigu tu pripažįsti vienalytę partnerystę, tai tu turi automatiškai pripažinti ir santokas, o reiškia, turėsi įteisinti ir santokas. Ta visi politikai puikiai žino. Aš kalbėjau apie tai su teisininku Stasiu Šedbaru. Galite su kolega, kurį jūs gerbėt, pakalbėkit. Jis labai teisininkas, jis sakė, kad yra visiška nesąmonė. Jūs labai gerai žinote tą, ką žinom, aš dalyvauju įvairiuose diskusijose, įvairiuose platnotėse. Atsiprašau.
įvairiuose diskusijose su parlamentarais. Tai dėja, jūsų pozicijos tenai niekas jūs tiesiog jūs kolegos, šia jau meluojate. Kito ginčio dalis, bet kalbant apskritai apie idėjinę kryptį dabar Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, ją dabar galima laikyti liberalesnė, ponė Navickai? Žiūrint, ką jūs vadinat liberalesnė? Na, atsakant į tai, apie ką kalba ponas Dagys, galbūt dar kažkiek tai narių Tėvynės sąjungoje Lietuvos krikščionyse demokratuose. Kiek dabar tos krikščioniškos vertybės, tarkime, yra svarbios, kokia idėjinė kryptimė apskritai juda partija? Man krikščioniškos vertybės yra labai svarbios ir man yra žymiai labiau priimtinesnė bažnyčio socialinio mokymo ta interpretacija, kur, sakysim, kur yra ir dabartinėje knygoje Samuelio Grego katalikybė ir laisvė, kuri nenusisuka nuo laisvės. Mano supratimu, kad mes labai ilgai laikėmės tokios neorespublikoniškos, vadinkime tas, va, čia talybai matės labai nepatinka pavadinimas, bet mes laikėmės tokios, na, labai daugiau protestantiškai, turbūt netgi aplinkai būdingos interpretacijos. Ir šiandien aš tikrai niekur nematau nukrypimo nuo krikščionybės. Aš matau iš esmės pirmas daiktas ir dėl to, kad ir krikščionybė yra plati. Ir pažiūrėkime, ką kalba popiežius Pranciškus, man atrodo, kad partijos, pasižiūrėjus dabartinį kalbėseną ir pasižiūrėjus, ką kalba popiežius Pranciškus, yra labai, labai panašus dalykai. Problema ta, kad, pavyzdžiui, ta pati propatrija mano, kad popiežius yra eretikas ir kad nėra ką kalbėti. Čia yra kita problema. Nu, čia yra labai krikščioniškas kalbėjimas. Šiaip šitas klausimas krikščioniškoje bendruomenėje aplamai ir spaudoje visur jų yra pakankamai gerai išaiškintas, tai ką gerbiamas Navickas kalba, tai yra tik mėginimas adaptuoti, pridengti kitą pusę. Aš manau, turim labai prastą tendenciją dar mūsų partijoje tai, kad mes nuėdami į žmonių partijos filosofiją, kurie gali sutirpti be galo daug visokių pažiūrėlių ir vienas kitą paneiginčių, o visi pasakys, kad dabar liberalizmas yra su LGDP ypatingai ideologija, gėjų, vienas yra prieštaraujanti iš principo bažnyčios mokymui, vienas kitas sunaikinti tokią ideologiją, jinai tampa be ideologijos ir tada lieka partija dėl valdžios. Ir mes apgaunam žmonės, jų lūkesčius ir tikėjimą, kad mes apginsim tas vertybės. Supratau jūsų pozicijas, kalbant apie kitą procedūrinį aspektą. Priežiūros komitetas nagrinėjo ir tokio pobūdžio skundus, kurie yra susiję su asmeniniais susirašinėjimais arba žmogaus balsavimais tam tikrose apklausose. Turint omenyje tai, kad konstitucija numato, jog susirašinėjimai yra neliečiami. Ar korektiška tai svarstyti? Priežiūros komitetas svarstė dalykus, kurie daugiau susiję su tai, kokia turi būti tvarka. Ir toliau mes tikrai sieksime apgalvoti tvarką, nes pirmą kartą turėjome po ilgo laiko savo prezidentą. Kaip jūs pats vertinate tokio tipo skundus? Kariškis skundas. Pavyzdžiui, mes svarstėme dalyką, kad buvo jaunuolis, kuris nuo pat pradžių dalyvavo Gitano Nausėdos rinkimų štabe. Ta prasme, ne mūsų iškelto kandidato rinkimų štabe. Mes su juo diskutavome, mes ir kalbėjome, kad taip, mes suprantame, tikrai jam nebuvo pritaikytos sankcijos, bet kalbėjome apie tai, kad ateityje mes turėtume visgi labiau išaiškinti, kad jam net nekiltų abejonių, kad tai tikrai prieštarauja buvimo Tėvynės sąjungoje. Mes svarstėme dalyką, kai žmogus, sakysime, atiduoda, parduoda savo veidą mokamai reklamai Tėvynės sąjungos bendruomenės narys už Gitaną Nausėdą. Ir svarstėme, kad tai nėra normalu. Tai buvo svarstymas apie taisyklės, kurių, man atrodo, reikia laikytis bendruomenės viduje. Bet kai kur skundai yra iš asmeninių susirašinėjimų? Ir būtent priežiūros komitetas šitai atmetė. Ir pasakė, kad, pavyzdžiui, iš tikrųjų buvo vienoje vietoje parašyta, kad asmeniniai susirašinėjimai priežiūros komitetas labai gana piktokai sureagavo, kad tokių skundų mes tikrai nenagrinėsim ir tai negali būti daroma. Taip vienas buvo ten surašyta. Tada iš esmės tas, kuris teikė, sakė, kad jis tik tai informuoja, mes tikrai už tai gavo. Pone Dagy, jums pusę minutės, nes mes tikrai jau lipam į reklamą. Pasakyti, va čia vėl toks mėginamas užglaistyti situacijos, kad kažkas parašo skundus, panašiai. Tas teikimas yra padarytas mūsų rinkimų štabo vadovo. Vėlgi, žmogu, tai rodančio, kad net ir balsavimai kokiam nors apklausoj Facebook'e tampa atviri, nors praktiškai iš esmės net patikrinti to neįmanoma, nes pavyzdžiui, Seimo nario kompiuterio gali galbūt bano pas mane kabinete balsuoti visi padėjėjai ir šeimos nariai, kurie pririnkti ir kas ten balsavo, bet
reiškia, yra sekami ir prižiūrimi. Jie viešai niekur, niekur savęs nereklamuoja ir nieko nesakė, bet pareiškia savo nuomonę apklausoj. Tai jau yra konstitucijos pažeidimas. Kągi, ačiū Jums, kolegos, už pokalbį. Mūsų laikas tikrai išseko, diskusija tapo pakankamai plati. Ačiū ir Jums uždėmesi šiandien laidoje. Rytas tiesiogiai jau tiek. Toliau eteryje laida Reporteris. Likite įsijungę į tiesioginį Lietuvos ryto televizijos eterį. Mes grįžime po trumpos pauzės.